galėtumėt pristatyti keletą savo, na, sėkmingiausių darbų, gal visuomenės vertinimo prasme, kažkur tai gal parodose pristatytų, tiesiog įvardinti? Sėkmingiausi darbai būna tada, kai, kaip sakyti, esi patenkintas tuo, ką padarėjai ir dar kažkokius liktai atradimus pats sau randi. Tai atsimenu, vienas iš tokių buvo labai sėkmingų man darbų, kur nu, ir pakreipė ir mano kūryboje mano darbą. Tai buvo Juknaičiuose architektūroje juodosios keramikos interjere dekoratyvus darbai. Aš dariau tokius šilokus, augmeniją, bet su ta stipria tokia iškia skulptūrinė forma. Ir priedo komplikuota architektūrinė situacija, reikėjo pasukti galvą, kaip įmontuoti tuos darbus, nes nu, labai nedėkinga vieta ir rakursas, ir apšvietimo nėra, ir sijos kampai sueina. Tai čia, kaip sakyti, iš tos pakištos tokios prastos situacijos, vat, randi meninį sprendimą, tu jautiesi, kad tave paveikė ir tu jau ateity esi laisvesnis, stipresnis, atneša daugiau minčių. Tai vat, Juknaičiuose buvo tie interjerai, žydinio menė su didžiuliu irgi galingu žydiniu, 6 metrų ilgio, nes reikėjo apvaldyti gelžbetonio sijas. Nu, tai vat šitas vienas iš tokių man buvo atradimų. Taip pat labai sėkmingas mano sąlytis, kaip sakyt, kontaktas su mano mokytoju nuo meno mokyklos iki dabar su Egidijum Talmantu, kuris keramiką supranta ne kaip kokį ten dekorą, akcentą, utilitarinį dalyką, o jis padeda išvelgti, reiškia, tą sielą, kokią menininkas įdeda. Nes nėra prasmės šiais laikais kurti tą keramiką, kurią gali pigiai nusipirkti, reiškia, tą išskirtinumą suteikti tai keramikai. Tai šitas žmogus labai daug subtilybių atskleidė, draugaujant, kartu degant, tariantis, krosnį pagaliau pastatė mano mokytojas prieš metus, išbandėm. Tai va ten irgi tokia laboratorija vyksta mokykla ir augimas menininko. Nu, dar vienas iš sėkmingesnių irgi aš labai laiminga, kad buvo galimybė prieš 2 metus Maskvoje yra mokykla vidurinė su etnografiniu lietuviškuoju komponentu, kitaip tariant, dėstoma lietuvių kalba. Nu, matyt, žmonėms, kurie gyvena Maskvoje, kad galėtų jų vaikai mokytis lietuvių kalbos. Ir ten architektai suprojektavo kaip valgyklą, kaip menę, kurioje yra valgoma. Jie padarė tokį stalažą, ažūrinį, viskas po stiklu, ir aš ten galėjau 40 darbų kolekciją išvežti. Tai žinot, taip kaip turėti savo asmeninį muziejų. Aš ten sudėjau visą savo kūrybinį kelią, geriausius pasiekimus iš degimų, nes ne kiekvienas degimas dar turi, kaip sakyt, savo kaip ir karūną darbas. Tai aš sudėjau pačius geriausius. Tai ir juodoji keramika, ir anagama, ir rakų, ir tas terasigiliata panaudojimas. Tai irgi labai stipriai jaučiuosi, nes vis tiek kaip darbai po vieną iškeliauja pa žmonės, nu labai gera, labai malonu, kad jiems prireikia, kad jie randa jiems vietą, kad jie susidraugauja su jais. Bet kai tu pamatai kolekciją vienoje vietoje ir kai tu žinai, kad kiekvieną dieną vaikai ją stebi, naudojasi ją, bręsta, nu, auklėjasi, nu, labai geras jausmas.